Tik po akimirkos hipodrome užvirst karšta kova. Raiteliai pasiruošė balnose. Juodasis šių lenktynių arkliukas numeris pirmas. Po ilgos pertraukos į trasą grįžęs Ristūnas. Aidi skambutis, lenktynės prasideda. Sveiki visi, naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis jūsų žaidimas. Puikus startas. Šios dienos žirgas favoritas yra numeris šeštas. Priekyje numeris pirmas. Taip pat neatsilieka ir numeris šeštas. O, jūs tik tai pasižiūrėk. Ką mes matome, į priekį veržiasi numeris aštuntas. Tikrai labai gera kova. Pusė trasos, 500 metrų. Pirmieji bėga aštuntas, šeštas ir ketvirtas. Kokia įtampa, kokia įtampa. Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržia numeris ketvirtas. Kaip susiklostys visas bėgimas. Žiūrėkite, numeris šeštas vejasi numerį aštuntą. 200 metrų iki finišo. Vau, nerealiai. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris aštuntas. Taigi pirmą vietą laimi numeris aštuntas. Antra vieta atitenka numeriui ketvirtam. Trečią vietą laimi numeris pirmas. Tai bent bėgimas žirgai tikrai buvo verti dėmesio. Net nebejoju, jog buvo verta dalyvauti hipodrome. Todėl susitiksime ir rytoj. Nepamirškite tik bileto ir sėkmės.